Sveiki, šiandien Birželio 5 dieną Kauno Žalgirio arenoje prasideda LKL finalai, kuriuose susitiks Kauno Žalgiris prieš Vilniaus rytą ir kauniečiai stengsis apginti BetSafe LKL čempionų titulą. In which derby it's more fun to play in? In the Wolves or against Žalgiris? Against Žalgiris, at Žalgiris Arena, of course, always. Okay. You know, when you see all this green and, you know, it's always before the game when the announcer, when he gets it going and the fans, you know, I love coming out to play, but it's fun against the Wolves, but it's a lot more fun when you're playing for a championship. Tai Žygimantai, visų pirma, šiandien bus ne pirmas kartas jau, kai komentuojat, kokia ta patirtis ir ar jau suplanavęs, ką veikt po krepšininko karjeros? Ne, dar taip toliau neplanuoju, tikiuosi dar pažaist keletą metų, tai dar nesuplanavau, bet visai įdomi patirtis, man patinka, irgi vyksta kažkoks pasiruošimas rungtynėmis. Man atrodo, antri metai gal net atdarinėjau į finalą, tai bus įdomu. Iš kur čia tokias maikės, Justinai? Kur čia tokias rast? Šitas maikės galima rasti oficialia mūsų e-shop'e. Yra vienas dalykas, kad kai šitą maikę parodo per teliką, kad reikia daryti taip. Ok. Yeah. Iškelt trofėjų. Kitame sektoriuje įsikūrė Kauno Žalgirio ultra fanai. Kol kas kuria puikų palaikymą, tačiau vilniečiai pirmauja 2 taškų persvarą. Be ashamed, cause they're stuck in their head in this game. Some people really wanna just change their life, cause it's all so strange, man. Things are really happening deep inside. It's wanna well run, but they have to fight all day. Su kokiu Žalgirio krepšininku norėtumėt padaryt collaborationą ir kartu sukur dainą? Gal judu kaip Evansas, gal su Evansu jaučiu. Ir pavadinimas dainos? Tai judesys. Su kuriuo Žalgirio krepšininku labiausiai norėtum sužaisti vienas prieš vieną ir kaip manai, ar turėtum šansų laimėt? Prieš ką turėčiau šansų? Prieš kokį centrą, turbūt, jeigu nuo trajako. Bet šiaip su Luku. Dakavičiu, senai sėku, visai įdomu būtų. Šiuos finalams skirtus marškinėlius bei kitą LKL atributiką galite rasti prie stendų rungtynių metu arba internetinėje parduotuvėje shop.lkl.lt. Yeah, all their life they've been struggling, they've been going hard, they've been trying, but they're falling. Yeah, I'ma tell you my dog, listen, there's someone calling, it's an angel on the line, that is on the other side, that just tells you that you can't, do not give up, just this fight, Po ryto spurto 8-0, komanda skiria tik 2 taškai ir lieka žaisti vos 1 minutę. Keliaujame į pratesimą. So different, man, you should be consistent. You should keep on building so you can really get it. It's a journey, it's a road. Sometimes it's ebb and flow, cause you sailing on the waters. Yeah, sometimes you gotta roll, cause it's sometimes so great, sometimes bad days, sometimes good vibes, sometimes no chance, sometimes so great, sometimes bad days, sometimes good vibes, sometimes no chance. Na ką, netikėto pirmasis serijos rungtynės, 1 taško persvarą laimi Vilniaus rytas. Nesudrebėjo ranka tą vieną iš paskutinių tritaškų, kurį metat, atrodė ir per rankas buvo ir gintas, bet vis tiek pataikėt.
Ne, kažkaip kaip nežinau, kaip gauni, užtikrintai meti, tai ta ranka nedreba, to labiau vis tiek. Sezonas ilgas, finalai, tai reikia mėgautis tuo ir nedrebint. Tai Dovydai trumpai, ar tas blokas Markusui Fosteriui buvo kol kas įsimintiniausias blokas jūsų karjerai? Nežinau, daug blokų nesu padaręs, bet manau, kad tikrai taip, visgi esu mažas, tai nedažnai pavyksta pasiekti metantį kamuolį. I think the game was very very up and down, you know, I feel like we didn't play our best game, and especially when we did kind of get in the rhythm, we kind of like I was saying away, I kind of gave it away, some careless fouls, offensive rebounds. Got to do a better job controlling the boards, but you know, I feel like it wasn't our best game, and just looking at this, we can improve a lot. Serija kelias į Vilnių.